Taigi, sveiki atvykę prie Minecraft Hardcore jau 15 dalies. Jau 15 dalies, ha. Ir realiai, žinokit, šį kartą nuo pastarojo epizodo nelabai kas pasikeitė. Iš tiesų, man rodos, aš praktiškai beveik nieko... Ai, lovą padėjau. Pasidariau antrą lovą iš tiesų, kad man nereikėtų čia jos vis dėti, ypač taip pačioj vietoj. Tai tiesiog padariau lovą, va, gėlytę padėjau. Man rodos viskas. Smirdvidė vis dar čia yra ir savo kameroje toliau smirda, turim ir barsuką toliau va ten savo kameroje su kardu lakstant ir žinoma Kazimirą mes turim. Taip pat žinokit, Kazimiras iš tiesų yra mano Discordo kanale botas, tad jeigu norit susipažinti su Kazimiru, prisijungit prie mano Discord serverio, na nuoroda yra prašyme. Bet žinokit, šį kartą mes iš tiesų varysim kovoti prieš Witherį. Manau. Ir kiek praeitą kartą aš gavau pykčių dėl savo šarvų. Aš gavau žiauri daug komentarų, kad neuždėjau Thorns 3 enchanto. Bet žinau tiek, kad tas enchantas padaro, kad armorai greičiau lūštų ir jisai single player yra praktiškai, na, nieko nevertas. Tai tiesiog greičiau sulaužysiu savo armorus, pasirodo. Tad aš neveltui, žinokit, nedėjau Thorns, aš jo nedėjau tyčia. Tai baikit sakyt, pasigūglinkit patys, visi puslapiai sako, kad nedėt. Ir visi tutorialai sako, kad nedėt to enchanto. Nebent esi multiplayeris, tada vat, galima dėti, sako. Apa, labai ačiū, dar čia XP susirenku, labai ačiū. Gerai, bet visa kita realiai, ką aš turiu, tai yra super OP, mano tas kardas turi iš tiesų laimikis 3, čia pasirodo yra looting 3, tai pasigūglinau ir aš su looting 3 turiu gerokai didesnį šansą gauti, na, tą Wither kaukulę, man rodos, tai vadinasi, tą juodą tą kaukulę, su kuria mes galim bandyti gauti Witherį, tai žinokit, šiandien, manau, praleisim daug laiko pragare. Aš jau labai realiai iš eilės daug kartų epizodų varau pragarą. Šį kartą bandysim rasti iš tiesų tų juodų skeletų ir gauti tų kaukulių. Mums jų reikia iš tiesų 3. Žinok, ką man blazų reikia? Aš turiu lootingi, tai man reikia blazų rodų. Man jų nelabai reikia. Ai, reikės ant, na, tų Eyes of Enders, man rodos, lyg yra. Ir... iš 2 hitų. Aš dar išgersiu šitą dėl viso ko. Gavom 5 iš 2. Oh my gosh, aš šitą kartą dievinu. Čia yra OP kartas. Gerai, dabar ieškom juodų skeletų. Praeitą kartą aš jų mačiau labai daug. Jep, matom vieną jau. Gerai, aš galiu tai nužudyti. Gerai, iš vieno kito negaliu, bet su critical iš 2 bent jau galiu. Mes negavom dabar Wither kaukulės, gavau užtat anglies. Žiūrėkit, kaulo gausim nesikasinėjant. Mirk velnės. Witherio skeletas. Witheris vadinasi, bet iš antro. Su šitu kardu. Jis net neturi dar damage'o. Oh my gosh, jeigu tokiu tempu ir toliau, žinokit, mes gausim iš tiesų labai greitai. Bet aš manau, kad čia tiesiog buvo fuksas. Jau va dar du nuimėm, negavom nei vienos. Aš žinau, kad čia buvo iš tiesų fuksas. Aš nemanau, kad tokia sėkmė realiai pasikartotų dar du kartus iš eilės. Neup. Aš čia galiu ant galvos užsidėt. Oh my god, aš galiu. Na ir ko aš taip įdomi atrodo, žinokit, aš dar labai noriu padėkoti savo visiems kanalo nariam, kas šiuo metu esate prisijungę. Jų iš tiesų yra vis dar apie 70, tad labai smagu, kad na, esate ir toliau nariai. Na, o jeigu jūs dar nesate narys, bet norite prisijungti, tai yra toks gražus mitukas prisijungti. Jį paspaudę gausite, na, emodžius su mano išraiškom, na, ir ženkliuką prie savo vardo. Gerai, dabar mes galim šitą dalyką vat nusiimti, užmetam mūsų atgal šalmą, kuris turi kvepavimas 3 jau patestau realiai po vandeniu. Iš tiesų aš galiu baisiai ilgai kvepuot. Kur tie skeletukai? Čia anksčiau jų buvo baisiai daug. Gerai, jeigu įkrisiu, tikriausiai nemirsiu. Šį kartą, o palaukit, čestas. Ai, aš čia lūtinu. O tik palaukit, gal aš praleidau kelis čestus. Galime pasilūtinti daugiau. Auksinis kardas, ačiū, nereikia. Jau senai gaunasi, kad lūtinu. Jau realiai pastaruosius porą epizodų aš tiesiog stačiau praktiškai. Na, o palaukit, dar čia buvo čestas, čia aš. Auksin, tikrai deimantiniai šarvai, jokie balnai. Žiūrėkit, ne viską reiškia. Paėmiau, kas čia man nurzgė. Girdžiu skeletų, bet nežinau, ar juodus ar neturim dar aukso. Čia dar čestų buvo likę, aš neišlūtinau jo. Turim čestplait, nereikia realiai, bet nu plytelę tai paimsiu. Deimantai. jo, praleidau daug pasirodo praeitą kartą. Gerai, ką turim šitam, ką turim dar du deimantai. Okei, okei, labas, labukas. Dar gavau, žiūrėkit, efektai šio, bet negavom kaukolės. Efektas porai sekundžių, nieko tokio. Aš anksčiau juos mačiau, va čia va, ant stogų, va čia jų buvo pilna. Kurie visi dingo? Palaukit, man kažkas sakė, kad aš galiu per nustatymus išjungti rūką. Ai, vat yra tas fog, man reikia... Viską matau. Žiūrėkit, ten miškas yra mėlynas, palaukit. Su išjungtu realiai aš matau, kai reikalas daug, bet netheris atrodo žymiai prasčiau, bet užtat matau skeletus dabar per kilometrą bent jau. Draugas mūsų. O kur aš draugą savo palikau? Aš gidariau šitą draugą, žinokit, nebeatsimenu, kur aš jį palikau. Bet reikėjo, žinokit, jį atras kažkada. Ten ta, žinokit, pirma kaukulė buvo fuksas, kadangi toliau tai niekaip nekaunu. Galiu savo pikeksą pataisyti su šituva. Opa, pataisėm. Įdomus, kaip čia padaryti ryšiam. Op. Neau. Man... išnyko. Ar rimtai, žiūrėkit, blizrodą išmetė. What? Aš pataikiau ryšiam? Bet atrodo, kad jis taip pavėluotai numirė. Kas per velnės. Gerai, dabar matau ten jau ant tų stogų, matau. Kaip ką tik ten buvau, tai nebuvo. O kai išeinu, tai sumasto atsirast velniai. Apie ką reikia šitą išgerti, atsparumo ugniai. Kodėl aš ką tik užsidegiau šoro? Tik atsigėriau.
Gerai, jūsų man ten nereikia, velniai. O šito man iš tiesų reikia, duok man kaukulę, prašau. Ne kaulą. Turgi man duok kaukulę, prašau, bet ne kaulą. Na, ateikit velniai, matau, aš jūs esat trys šitoj vietoj. O, pagerai, iš šito nieko. Gerai, šitaip. Ir dabar šitaip, neup, nes sugebėjau trenkti velnės, opa. Ir ar gavom, palaukit? Neup. Čia dar turim kelis, ateikit velniai. Merk velnės, už šito negavom, o šito jis man jau sugebėjo trenkti. Irgi, aš tik kaulus gaunu ir... Labas, duosi galbūt, prašau, kartą davė. Aš čia kažkur girdžiu skeletą, kažkur šitoj vietoj. Gal aš ten girdėjau juo? Palaukit, man atrodo, kad aš čia kažkur vis tiek... Už nugaros velnės bus, jau kad girdėjau skeletą. Atneškit man savo kaukulės. Ne kaulus. Nešk savo kaulėtą bezdę čia ir duok man kaukulę. Ačiū už niek. Duok man vieną, tik tai vieną, aš tik vienos prašau. Nu gerai, dviejų, aš tik dviejų prašau. Kai mirk to... O, iš vieno kito būdu. Vis dar nieko. Gerai, matau, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prašau, ateikit dabar, duokit man, prašau, po kaukulę. Gerai, turim mūsų čia vienas. Gerai, dabar šitas. 2. Vis dar jokios kaukulės, dabar taip turim čia. Gerai, 3. Šitas. Kaukulė! Turim kaukulę, yes, turim antrą kaukulę, pagaliau. Pagaliau. Tris! Turim tris! Oh my god, aš išmetė vienu metu realį po kaukulę, kaip cool! Ir dar jau čia daugiau yra, gal ketvirtą gausim. Neup, bet turim visas tris! Gerai, dabar taip, kur mano namai? Kur čia? O, va, laiptai, tobulą varm namo. O! Iš kur? Ašgi ten turiu kabustuminį pastatą, kaip iš čia atsirado? Gerai, ateik čia, sakau velnis. Tobulą, dabar taip. Neik čia durniau, tu čia negalima mobam, čia negalima, eik, negalima. Gerai, kaip jį pavadinsim? Turim jau barsuką, tai barsukį. Čia yra barsukė, čia yra jo sesė, einam pas tavo brolį. Dabar taip, eik čia toliau, eik toliau, man reikia, kad tu įeitum kažkur tai va čia va plus minus, o ne? Bet man reikia, kad dabar barsukas nepabėgtų. Gerai, atidarom barsuko. Nedrįsk. Eik atgal, aš plauksiu į vidų pas tave kažkokiu būdu. Aš nežinau, kaip aš tai padariau, bet jie dabar realiai abu viduj valtyje. Žiūrėkit, jinai turi uženčiantintą kardą, cool. Okei, realiai jie darinasi kamerą, pavadinsim dabar kitaip. Barsukų kamera. Cool, vienoj kameroj du dabar jie, žiūrėkit, kambariokai. Nu, jie tikrai brolis ir sesė tikriausiai, ne? Jo, taigi pasisveikinkit su barsukė, turim nuoja kalinį. Netikėta labai. Dar vien! Gerai, tu tai eik atgal, tavęs nepriimsiu, eik atgal į pragarą, eik. Čia pusbrolis, pusbrolis Gustavas, bet mes pusbrolio Gustavo šiek tiek nepriimsiu. Eik iš čia! Gerai, man dabar reikės šitų, man rodos, palaukit keturių. Aš realiai jaučiuosi šiek tiek saugiai, kadangi aš turiu gana OP itemus, bet taipogi aš gyvenime prieš jį nekovojau. Ant hardcore, tai toks, žinot, ant klaustuko aš dabar esu. Žinot, aš manau, kad aš padarysiu porą jėgos paušenų. Man kaip tik reikia blaze powderių šitam receptui pasirodo, tai gerai, dabar aš turiu juos šešis. Ai, ne, palaukit, prieš tai man reikia net ar vartą. Mes dabar turim jėgos paušeną realiai 3 minučių. Aš jį galiu padaryti arba jėga 2,5 minutės, arba galiu prailginti šitą. Aš žinau, kad manau, kad aš tiesiog prailginsiu šitą. Aš nemanau, kad man taip yra būtina jėga 2, aš ir taip realiai esu gana galingas. Tad manau, žiūrėk, man užteks to jėgos būsto kaip ir. Ir mes dabar turim jėga 8 minučių, okei, okei, tobulai. Dabar reikia daryti dar 3, iš šito man reikia pirmiausia pradėti iš to nederio gumbas, kaip fancy vadinasi. Dabar mes turim įdėti va šito va gasto ašrą iš tą dalyką. Glowstone dulkės reikia vienos. Man rodos neturiu, palaukit, man reikia iki mano kaimelio greit nulėkti. Šitas gyvatvelinės parduoda, palaukit, man rodos glowstone'o, tai pirmiausia paimk auksą ir duok man glowstone'o, labai ačiū, po apsipirkam kai reikalas. Ir dabar turim čia atgyjimas, dabar turim mes įdėti vieną va štai šitą ir realiai mes vargausim jo trumpesnį, bet žymiai stipresnį versiją. Jėgos paušinai paimsiu tik tai vieną, o aš tu manau paimsiu abudu, auksinius obaliukus irgi pasimsiu, galim skydai vat jant ranką užsidėti. Nu ir ką, žinau, kad manau, kad mes galim bandyti kovot prieš vidurėjit. Varom į mano kasyklas, ten yra iš tiesų žiauri daug tunelių, kur aš galėčiau jį pastatyti ir aš manau, mes sugebėsim gal... Nuimt vidurį. Realiai šitą vietą man jau super atsibodus, čia kai reikėjo enchantinti šitų šarvus. Aš čia taip ilgai buvau. Gerai, dabar taip, kur mes dėsim vidurį? Galvoju, kažkur čia galim iš... Gal šitam keivę? O, va, čia turim tokį badour keivą, manau, gerai. Žinokit, va, čia jau yra keivas. Galim statyti šitą daiktą. Jisai daros, tai aš tikiuosi, kad paimiu gerą sausendą, gerai. Tada būna šitaip, tada būna šitaip. Jop, vidurio aukštumos. Okei, išgeriu aš savo stiprumo eliksyrą. Turiu jėgos dabar. Man reikia dar mano obolius pasiimti ją pačią. Ir... Jisai sproks, man atrodo. Jop, jisai sproks, tevelnės. Kiek aš daug damage'o darau. Iš lanko. Vuuu, aš baisiu daug damage'o darau. Ir jis sakė, kad man damage'o irgi daro, bet neįtin daug iš tiesų. Op, okei, man reikia... Aš sakė, suvalgysime golden apple dėl visako. Vieną, okei, ateik čia. Aš žinau, kad gal netgi per daug pasiruošiau, pasirodo.
Bet... Rimtai? Rimtai. Rimtai. Nužudžiau vidurį. Praradau pusantros širdelės realiai. Bet aš turiu net ir žvaigždėtą, aš turiu vidurys 2 efektą realiai, bet... Nu čia gal dar Golden Apple padėjo, bet... Bet čia buvo... Easy, čia buvo lengva. Mano šarvą jau pieš, negaliu, čia buvo lengva realiai, čia buvo lengva. O žiūrėkit, lapis lazulio gavom. Galim išsikasti tobulą. Gerai, tai man dabar reikia 3 obsidienų, man rodos, aš tikrai turiu obsidieno. Dabar man reikia stiklo, neatsimenu kiek, bet reikia, žinau, kad stiklo plus minus. Ir man rodos, kad yra receptas toksai, dabar ne taip obsidienas. Ir mes turim švyturys, beacon of nasi švyturys pasirodo, okei. Negaunu šiokio achievement'o? Rimtai? Gerai, žinokit, dabar yra klausimas, kur mes jį padėsim. Aš realiai turiu idėją. Aš realiai noriu dabar padaryti tai, ką aš sakiau, kad padarysiu jau senai realiai. Aš noriu padaryti bokštą. Aš noriu pastatyti bokštą va ten toj vietoj, bet tam man reikia realiai medžio. Ai, tai buvo, aš dar valtį padėjau ir dar čia turiu šitoj vietoj na tokią prieplauką pasidaręs. Jeigu norėčiau, pavyzdžiui, čia atplaukti, tai aš realiai galiu parodyti, kur aš medį kertuosi. Tai aš medį paprastai kertuosi va šitoj vat pakrantėj. Čia originaliai buvo 3 ar 4 medžiai, aš po to čia vis nukertu ir vis pasodinu daugiau šitoj vietoj. Tai jo, čia buvo mažai medžių, bet aš juos nukertu, bet atsodinu. Šitas kirvis kaip greit medžius kerta realiai. Man atrodo, kad turėsim daug ir greitai medienos. Cool. Na ir kol aš kertu medį, aš labai noriu jūsų paprašyti paspausti tą mygtuką prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, kadangi iš tiesų vis dar apie pusę mano žiūrovų iš tiesų nėra užsiprenumeravę. Ir visi medžiai kaip ir iškirsti, man dabar tik reikia atsodinti jų kiek įmanoma daugiau. Plius minus tose pačiose vietose, nors aš dabar nelabai atsimenu realiai, kur jie buvo prieš tai. Aš stengiu surinkti realiai visus aplinkus, kad na jų daugiau atsodinti čia medį visą palikau. Jo. Žinau tiek, kad mano šitas atnys dabar reikalaus gana daug medienos ir cobblestone, tai na cobblestone gavosi, manau, kas yra gerai pagaliau. Ai, taipogi dar žiūrėkit, va, item frame'us buvau sudėjęs, va, kad dar buvau pakeitęs. Na, prie villagerių, kad geriau atskirti, kur kas yra. Ai, ir man gerai, jie parodė dabar ten tuos villagerius jum. Tai jų čia yra pirmiausia žymiai daugiau, čia yra jų pertvarkyta. Ir, plaukit dabar taip, čia buvo senas villageris, čia vis dar senas villageris. Aštrumas 4, čia vienas iš tų villagerių, kur aš padariau aštrumas 5 knygas, čia yra šerpnės knyga. Tai būtent šitą knygą man buvo suvėlus realiai mano kardą. Čia yra looting 3 va knyga jau padaryta, dabar kažkur turėjau protection, va, apsauga 4, čia yra protection 4, tai tas žmogus, kuris man labai piktai sakė, kad aš čiainau dėl knygos, nes reikia sujungti daug knygų. Tai ne, aš tiesiog nusipirkau už emeraldus ir vieną knygą. Štai šitą. Na ne, 1-4 aš jas nusipirkau realiai. Aš nečytinau, aš tiesiog su daug villagerių treidinau. Gerai, man dabar žinai reikia padaryti iš tiesų kontūrus plus minus šito mūsų bokšto. Aš noriu va štai ir padėti realiai. Tai mes dabar turime tokį vietą va čia rutulį plus minus, ne? Tai ką aš žinau, kad pasidėsiu va statinių galvoju, kadangi man čia per daug vietos užima. Bet dar žinau, kad geriau darysiu aš šito dugno iš medienos, manau. Aš realiai dar idėjos neturiu, kokią šio bokštą noriu padaryti. Žinau, kad noriu padaryti šio bokštą šitoj vietoj. Ir kai statysim, bus matyti realiai, į ką tai virsta. Dabar žinau, kad dar aš neturiu tikslios minties, ką aš čia noriu padaryti. Bet žinau, kad man rodos, man reikės laiptų. Man šitų laiptų, man rodos, reikės, aš dabar galvoju jos galva čia padėti. Nors nepalaukit gerokai per anksti čia prieš tai, reikia padaryti duris. Ale. Man dabar reikia palaukit dar pakelti šitą kokiais 2 blokais, gal 3. Gerai, čia stogas nesiliečia realiai, šitą vietą gaunasi tokia biški apleista. Bet čia kokią nors padarysim gal tą kelią, ir galbūt čia išėjimo kokį suduką padarysim šitą vietą, nežinau. Kažką čia reikės padaryti, žinok, šitoje vietoje dar būtinai. Ir va gal dabar atrodys visai nieko su šitais, jeigu tai padarysiu. Na gerai, kol kas turim tiek. Man reikia, žinokit, pažiūrėti iš toliau. Įdomu, aš taip pačiu su vandeniu kaip drygimas daro. Pirmą kartą aš tai padariau. Dar niekas, žinokit, nebūtų bandęs, kažkaip be ryšio atrodo taipogi. Man reikia laiptų, žinokit, tada akmeninių bandyti, manau, pasidaryti. Taipogi, aš nesnai išsiaiškinau, kad aš pas tą galiu padaryti laiptus, tai kainuoja vienas laiptas, kainuoja vieną cobblestone, pasirodo, aš tai nesnai išsiaiškinau. Gerai, žinokit, patestuosim dabar cobblestone, manau, scenarijų. Dabar pirmiausia reikėtų padaryti man va taip, va. Žiūrėkit, kaip aukštai miegu, kaip tobulai atrodo, turim mėnultekis. Kaip vadinasi, mėnulio tekėjimas, mėnultekis? Ir man baigėsi kabalstumas, gerai, žinokit, aš dar noriu pabandyti, aš žinau, kad ryčių nemirtų tokio aukščio, tai dar noriu pabandyti su vandeniu, šito va kibiro vandens noriu pabandyti. Paina, man antrą kartą jau pajotai, oh my gosh. Gerai, man dabar reikia pakelti šitą realiai sieną gana aukštai, mes čia darysim tokį labai aukštą bokštą, manau, šitoj vietoj. Bet čia gal švyturys, gal va tokią vaidėją darom. Tik va klausimas, žinokit, ant kiek man kelt reikia stipriai, gerai, čia rizikavau, kai reikalas. Jo, jisai visiškai nėra aukštas, dar reikia gerokai paaukštinti. Iš viršaus atrodo, kad jis yra aukštas, bet kai nusileidi, tai taip nelabai. Gerai, žinokit, dabar tai jis po truputį atrodo jau man super aukštas, jau pradeda atrodyti, bet toks jau labai aukštas. Bet čia vėl gal tik tai man taip tai vizualiai atrodo, gal taip nėra. Tai aš žinokit, dabar statau ir svarstau, ar čia yra pavojingiausias dalykas, ką esu daręs. Kadangi aš realiai turiu super šarvus, tokius labai neblogus, aš manau, kad realiai aš kritimai iš tokio aukščio sugebėčiau išgyvent. Dabar čia reikia, žinokit, labai įdomiai sužaisti realiai man su laiptais. Gerai, nenukrisk, Edvi.
Man čia dabar reikia labai, labai durnai čia kažkaip sudėti. Kažką lyg ir čia darau, žinokit, su tom formom kažkas gal gaunasi, nesu tikras. Čia visai realiai neblogai kol kas gaunasi. Gal čia bus panašu į švyturį, aš nežinau vis dar, bet kažką, žinokit, iš tiesų bandau vis dar. Čia man labai reikės labų dar. Va, labų tai reikės. Gerai, plius minus yra pagrindas. Man dabar reikia įsiaiškinti, ar aš esu jį ne per žemai pastatęs, ar turim padorų aukštį iš tiesų. Gal? Tik jis kažkaip baisiai man atrodo. Kažką reikia dar, žinokit, pakeist. Kažką bandau čia susidesainu tokį va kubelį iš tai vietoj įdedu, bet man čia dažnokit reikės medžio įmaišyti šitoj vietoj. Pavyzdžiui, jeigu šiek tiek va taip va gal geriau? Aš labai senai stačiau kažką tokio gražaus su survival, kad būtų aukšto. Jei turėčiau creative, aš sugebėčiau padaryti žymiai geriau. Realiai, kai matai iš toli, matai aukštį visko ir kai gali skraidyti, yra žymiai lengviau. Ne, žinokit, man čia reikia nuėti mano testavimo pasaulį ir pabandyti sukurti kažką, žinokit, su creative ir turėti bendrą idėją. Kadangi aš ant survival tiesiog žinau, kad nematau čia idėjos. Gerai, žinokit, praleidau iš tiesų gerą valandą, aš pasave statymo pasaulį ir sugebėjau pastatyti gana neblogą bokštą iš šito dizaino. Tad manau, žinokit, galim bandyti. Tik man dabar gaunasi reikia dar paaukštinti realiai, negu jis dabar buvo. Kadangi jis visgi per žemas, žinokit, gavosi. Jis tikrai gavosi per žemas. Paaukštinau realiai dar man rodos ant 6 blokų, bet kol kas žinokit jau panašėja. O va dabar darysiu, žinokit, aš patį kaip ir kambarį jau dabar ties šitą vietą plius minus. Man visgi reikia, žinokit, dabar dar daug laiptų. Čia bus sunku. Gerai, žinokit, plius minus jau turim tokį kaip ir pagrindą mūsų švyturio. Tik dabar reikia kažkaip dar išsiplėsti į lauką ir dar realiai reikės žiauriai daug padekoruoti iš išorės. Tai man reikia padėti vieną slabą čia, vieną medį čia. Žinokit, mes dabar po truputuką plėsimės, manau, į lauko pusę dar. O, nu lyg ir visa nieko realiai aukštis, mes matom visą mūsų kaimelį. Iš ties realiai žiūri mažiukas atrodo. Ir man, žinokit, jau reikia iki čia laiptus atsives. Man čia tikrai, žinokit, reikia pastatyti dabar laiptus. Ir šitas kastuvas kaip greit žolę kasa. Tas mūsų praeitas kastuvas realiai kastė panašių greičių dirta, bet ne žolę. Cool. Paimiau šitie kameraudų, kadangi man realiai reikia blokų. Man atrodo, aš pa šitą galiu gauti blokų. Man reikia va šitų, va labai ačiū. Nu, iš vidaus kol kas, žinokit, čia pagal mane gausi visai nieko. Ir aš bykoną, žinokit, planuoju dėti po žemę kažkur čia tikriausiai. Ir aš jau taip visą kelią iki viršaus. Bet jau tokia yra idėja. Ir žiūrėkit, aš manau darysiu čia spiralinius laiptus, čia visai gražiai, manau, jie gausis. Lyg ir ten tai yra mirtis. Tai čia kažką reikės dar sugalvot. Ir išorės dekoracija, žinokit, oficialiai prasideda. Aš, žinokit, atradau, kad visai gražiai šitais trapdorais galima čia padaryti. Man reikia vieną laidą padėti va štai šitaip, kitą va štai šitaip. Ir po to man čia reikia padėti slabą. Va čia va, realiai visai gražiai po to atrodo. Žinokit, dėl visko čia vandens papilsiu, dėl visako. Ir realiai man reikia dabar tą patį kartuot ant kiekvieno lango. Šitų langų yra 20 iš viso. Žinokit, visai fan realiai taip langai atrodo. Ir man dar reikia čia padėti, na, tas tvoras čia šonuose. Va taip va reikia po truputį imti ir kilti dabar iki pat viršaus. Ir aš išnaudoju, žinokit, visą medieną pasirodo ant šito bokšto, bet žinokit, kuo toliau, nu jis to geriau atrodo, cool. Gerai, kad dar namie turiu steką šitos medienos, bet po to vėl reikės prisikirst. Ir va dabar man reikės daug stiklo. Žinokit, manau, šitas švyturys po truputį iš tiesų jau artėja galo. Na, ne visai galo, čia realiai dar daug ką galima pridėti, bet bent jau jo pagrindinė visa dalis jau bus dan. Žinokit, jau stogas iš tiesų labai labai stipriai artėja galo. Ir beliko tik tai va čia 4 ir šitie va dan plius minus. Gerai, kaip man dabar nusileisti? Ir plius minus, žinokit, va čia kur bus šitas dirtas, aš galvoju čia pakabinti glowstone'ą. Tai čia bus įmanoma ir ateit normaliai palyginus, čia žinokit visai normaliai. Ir man čia, žinoma, reikia dar apšviesti visą vidų, jet. Irgi dar į langus reikia stiklą sudėti, va. Padedam čia glowstone'ą ir paleidėja čia mūsų švyturys, kaip ir dan. Žiūrėkit, dar lyt pradėjo kaip tik, švyturys per lietų labai padeda. Man realiai netgi dabar įdomu, kaip jisai atrodo iš tolo per lietų. Žinokit, žiauriai noriu pažiūrėti, kaip atrodo mano švyturys. Ir realiai, žinokit, iš tolo jisai žiauriai gerai atrodo, va. Wow. Ir man dabar reikia realiai padaryti vietą, kur bus ta piramidė. Aš realiai nelabai atsimenu, kiek liūnai lygių, man atrodo, nebūna 4 lygių yra. Visgi įsikasiau į savo fermas pasirodo. Čia nelabai gerai. Gausim, žinokit, paukoti vieną bulvę dėl bykono. Gerai, žiūrėkit, man realiai įdomu, kiek aš galiu geležies šitam dalykui panaudot. 41 blokas. Realiai, aš nesunaudoju visos geležies, kadangi man jos realiai reikia. Man įdomu, realiai, ar sugebėsiu uždengti visą apatinį lygį. Man dar, žiūrėkit, labai iš tiesų yra įdomu. Aš nemanau.
iki viso patinio, žinokit, toli. Kol kas ką galiu padaryti, aš pasirodo galiu padaryti tiesiog va taip va, žiūrėkit, bendrai kraštus uždengiau bent jau. Ir palydį aš galiu padaryti va taip va. Man atrodo turėtų šviest. Švies jisai? Jisai šviečia! Ir kol kas ką galiu paimti, tai aš galiu paimti greitį arba greitą kasimą. Gal greitis visai būtų čia nieko. Mes turim greitį tobulą. Tas beaconas realiai turėtų būti po to žymiai aukščiau, turėtų būti kažkur va čia kur tas staulas, čia turėtų būti dar, na, stiklas. Bet man dabar įdomu, kaip jis atrodo iš čia. Šviečia kiaurai, cool. Na ir žinokit, šiandienos patarimas realiai ateina iš dviejų žmonių. Tai yra Satsero ir Litainer. Satsero parašė pasigamink totemą su juo nemiršti. Ir Litainer atsakė į jo komentarą, kad totemo pasigamint negalima, o juos galima rasti ne Woodland Mansionuose ir per reidus. Aš realiai nežinau, kad galima rasti juos per reidus. Tai va čia naujas dalykas, tai žiauriai dėkui už tai. Gauk nemirtingumo totemus. Na ir duokit žinoti, ką jūs manot apie mano bokštą, ar jums jisai patinka ar nelabai. Na ir žinokit, aš dar kviečiu jūs visus prisijungti į savo Discordo serverį, jeigu dar to nesate padarę. Prisijungimo nuoroda yra aprašyme. Na bet hebra, žinokit, šiam kartui aš manau, kad buvo kaip ir viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Ed Visi. Ir viso gero.